Labadiena. Šiuolaikinėme nuolat besikeičiančiame pasaulyje, kuriame vyrauja nestabilumas, ekonominės krizės ir kitos grėsmės, socialinis darbas užima vis svarbesnę vietą žmonių gyvenime. Lietuvoje socialinių paslaugų srityje dirba per 10 000 darbuotojų. Socialinis darbas visuomenėje dažniausiai suvokiamas kaip pagalbos teikimas žmonėms, patekusiems į sudėtingą gyvenimišką situaciją. Socialinės apsaugos ir darbo ministerijos užsakymų atlikta apklausa parodė, kad net 1/4 šalies gyventojų vienaip ar kitaip yra susidūrę su socialiniu darbu. Absoliuti dauguma apklaustųjų sakė, kad socialinis darbas visuomeniai yra naudingas arba labai naudingas. Tai didžiulis pripažinimas ir įvertinimas žmonėms, kurie kasdien nuoširdžiai padeda tiems, kuriems labiausiai to reikia. Su 2 socialinių paslaugų srityje dirbančiai žmonėmis kviečiame susipažinti šiandien iš arčiau. Laidoje dalyvauja Vilniaus miesto socialinių paslaugų centro vyresnioji socialinio darbo organizatorė Birutė Melenienė. Labadiena. Labadiena. Ir viešosios įstaigos SOTAS direktorius Martynas Palionis. Labadiena. Sveiki. Pokalbių vedu aš, Sigita Zumerytė. Iš apklausų matome, kad dažniausiai žmonės mano, jog socialinį darbuotoją geriausiai apibūdina tokie žodžiai: padėjėjas, konsultantas, specialistas, prižiūrėtojas. Tai kas yra tas socialinis darbuotojas? Ką jis veikia? Man tai atrodytų, kad jis yra tyrinėtojas, skatintojas ir gyvenimo vadybininkas. Jo, aš taip galvoju, Birutę papildysiu, gal šiek tiek pritariu, ką pasakėt, pridėsiu tik tai, kad man jisai toks yra pakeleivis žmogaus gyvenime, tai yra tokia bendroje kelionėje su žmogumi. Ir iš esmės tai yra žmogus, kuris, kaip ir minėjote, tam tikrų gyvenimo etapų gali padėti žmogui, kuris susiduria su tam tikromis problemomis, iššūkiais. Aš kažkada klausiausi tokį Amerikoje vykusios konferencijos, kurios metu buvo pristatymas apie socialinį darbuotoją ir jis buvo pavadintas superherojumi. Tai aš taip kilstelėjau akinius, galvoju, ar tikrai tas socialinis darbuotojas yra superherojus, ir suprantu, kad Amerikoje yra tam tikros pompastikos žavingos, kur mes gal tokiu kuklumu labiau pasižymėm, tai nesu tikras, ar socialinis darbuotojas yra superherojus, bet kad herojus, tai tikrai taip. Tai man atrodo, socialinis darbuotojas kaip tam tikras profesionalas turi labai svarbu gebėjimą atpažinti kitame žmoguje jo stiprybę. Tai čia yra, man atrodo, vienas iš svarbiausių dalykų, ką socialinis darbuotojas turi padaryti, tai kiekviename žmoguje matyti jo stiprybę. Tai yra atsispirti ne nuo problemos, ne nuo kažkokios gyvenimo aplinkybių, kurios susiklostė, bet pamatyti stiprybę ir nuo to atsispirti. O kokiose srityse socialinio darbuotojo labiausiai reikia? Kokie tie žmonės, kas jie tokie, kuriems reikia tos pagalbos? Vėlgi, aš galvoju, kuo mes galime Lietuvoje pasidžiaugti, kad kuo gyvenimas mūsų šalyje gerėja, o jisai tikrai gerėja, nors ne visi tikriausiai man pritartų. Man atrodo, džiaugsmas yra tame, kad ir mūsų galimybė padėti žmonėms plečiasi. Tai šiais laikais, šiais metais tas žmonių grupė, su kuria mes dirbame, jinai labai įvairiai yra tikrai. Tai, pavyzdžiui, mūsų organizacija daugiau yra orientuota į darbą su globėjų šeimomis, įtėvių šeimomis, globojamais įvaikintais vaikais ir taip pat padedame visoms šeimoms, kurios susiduria su įvairiapusėmis problemomis. Iš principo Lietuvoje tų sričių yra tikrai labai daugybė ir socialiniai darbuotojai dirba ir su senyvo amžiaus žmonėmis, ir žmonėmis, kurie turi negalią, ir su priklausomybės turinčiais asmenimis. Tai tų grupių tikriausiai mes čia galėtume vardinti ir manau, Birutė tikrai dar galėtų mane papildyti, kiek tų grupių yra daug. Grupių yra daug iš tiesų, kaip ir sakė Martynas, jos yra labai kryptingos. Tiesiog pagal organizaciją mūsų socialinių paslaugų centras arba paslaugų centrai paprastai turi labai tikslų išskirtimą pagal profiliavimą.
darbas su žmonėms. Sakysim, yra socialinio darbo skyrius, kur ten 32 funkcijos yra, tai jeigu kalbam apie tai kalbam, kad apie neveiksnumą nustatinėjom, žmonės nukreipiam į globos įstaigas, yra kompleksinė pagalba, yra darbas su atvejais, tai šitame segmente yra įvairių žmonės. Nebūtinai jie yra neįgalūs, nebūtinai jie turintys kažkokių psichologinių arba protinių negalių, bet jie gali turėti priklausomybių arba šiaip jie tiesiog nesidaptavę, nesocialiavę gyvenime, tiesiog neprisitaikė prie dabartinio gyvenimo tempo ir jiem reikia padėti. O kodėl jūs apskritai rinkotės dirbti socialinių paslaugų srity? Kodėl, plačiaja prasme, kodėl nusprendėt būti socialiniu darbuotoju? Aš tai galvočiau, ne aš tai galvojau rinktis tą profesiją, turbūt viskas atsitiko savaime. Jinai mane pati surado. Aš kažkada savo laiku turėjau labdaros fondą Vaikai ir pasaulis. Tai buvo toksai klubis Debesėlis, jisai veikė Naujininkuose. Čia buvo 97 metai ir aš dirbau 10 metų su vaikais, kurie, negaliu pasakyti, kad gyveno gatvėje, bet leido laiką gatvėje. Tai kažkaip tas darbas ir atėjo pas mane ir kadangi atėjo laikas, kai jau reikėjo ne tik tai dirbti tą darbą, bet ir turėti išsilavinimą atitinkantį šią profesiją, tai man teko studijuoti socialinį darbą, tai tas darbas taip ir atėjo. Darbas man patinka, nes jis iš tiesų yra labai dinamiškas, turintis tokios labai įvairios kaitos, nes nėra vienodų situacijų. Yra panašios situacijos, bet sprendimo būdai yra labai skirtingi. Ir tas ieškojimas, ta dinamika labai skatina patį save keistis, o tuo pačiu su savo kaita tu įtakoji ir kitą žmogų. Tai kaip sakė, žmogų reikia jausti. Tai kai surandi tą tokią vietelę, kur tu gali jau ten kažkaip jį paspausti, padėti jam keistis, tada keitiesi ir tas geras pojūtis, kai tu matai tą pokytį. Nors atogražo, sakysim, kas yra geras pokytis arba kas yra kokybė. Tu negalim pasakyti, kas yra kokybė, nes mes jos negalim pamatuoti žmogaus gyvenime, bet aš visą laiką sakau, kad man sekasi darbe tada, kai tas žmogus, su kuriuo aš dirbau, pas mane nebegrįžta. Tai vadinasi, kažkas atsitiko gero ir jam manęs nebereikia. Martinai, jūs kodėl? Aš atsakysiu klausimą, aš galvoju, tik tai toks yra paradoksas mūsų profesijoje, kad mes esam labai orientuoti į tai, kad mūsų nebereikėtų, tai mane tas visada labai džiugina, tai ką Birutė ir paminėjo. Mano kelias gal yra toksai, nesakyčiau, kad išskirtinis, bet įdomesnis. Aš tikrai neplanavau būti socialiniu darbuotoju, aš labai gerai paminu, kad mokykloje mane domino dvi sritis, tai buvo teisė ir politikos mokslai. Dažnai mane vadindavo mokykloje advokatu, nes aš vis bandydavau užtarti kažkokią neteisybę. Ir tas kristalizavosi socialinį darbą. Teisė pasirodė kažkaip sausa tuo metu, kai reikėjo rinktis, politikos mokslai irgi, socialinis darbas man šiek tiek buvo dar su perspektyva ir apie socialinę politiką, taip galvojau, vienu šūviu nušausiu 2 zuikius. Tai tos 2 zuikius nušoviau, bet net ir studijų pradžioj net nebuvau įsitikinęs, kad būsiu socialinis darbuotojas. Aišku, dabar nesu socialinis darbuotojas, jau karjera šiek tiek kitaip pasisuko, bet nuo socialinio darbo pradėjau savo karjerą, tai mane kas pakeitė požiūrį, tai studijų metu atlikta praktika. Tai praktiką atlikau vaikų dienos centre ir tas toksai susižavėjimas atsirado kompleksinis. Vienas dalykas buvo, kad darbas su tikslinė grupė, su vaikais, kur buvo be galo nuostabi patirtis dirbti su vaikais, išmokytis, jiems padėti ten, kur aš galiu padėti tuo metu kaip praktikantas. Tuo pat metu tai, ką aš gavau universitetą, tas visas palydėjimas, kuris buvo kaip praktikos vadovai, studijų disciplinos, kur labai augino kaip žmogų, labai daug refleksijos buvo, tai kažkaip labai paskatino tęsti savo tą profesinį gyvenimą būtent šitoj srityje. O kas jūs įkvepia darbe? Sakyčiau, kad taip keliais lygmenim atsakysiu. Vienas dalykas, tai bet kokiu atveju tai yra tas darbas su klientais, kurį dabar aš daugiau gaunu taip netiesiogiai, kuris atkeliauja per mano kolegas, kurie dalinasi sėkmės istorijomis, tikrai taip tokiais pozityviais darbo rezultatais, patys žmonės netgi kartais savo iniciatyvą ateina ir papasakoja, kaip džiaugiamės, kad jūs atsiradote mūsų gyvenime.
Kitas dalykas, kolegos, su kuriais dirbu, tai mane tas įkvėpia ir džiugina, kur tikrai labai matau daug šaunių žmonių, kurie yra tikrai pasiryžę ir pasiaukoti kartais dėl žmonių ir tikrai atiduoda visą save, kad tik tai kitam galėtų kažkaip pakeisti tą gyvenimą, kad jisai pats galiausiai galėtų būti savarankiškas ir gerai gyventi. Ir trečias dalykas, tai tas bendradarbiavimas su daugybė socialinių partnerių, man atrodo, yra labai svarbu. Pavyzdžiui, man kaip įstaigos vadovai, kai vertina mūsų įstaigą, kai vertina mūsų darbuotojus, tai tas irgi yra toksai įkvėpimas ir yra ta sėkmybė toliau tęsti tą darbą. Rūta, o jūs kas įkvėpia? Aš tik tai galėčiau paantrinti, kad visi tie dalykai, kuriuos išvardino kolega, tai tikrai skatina. Bet aš galbūt apjungčiau viską į vieną tokį žodį bendrystę. Tai turbūt labiau bendruomeniškos arba labiau susiklausiusios profesijos darbe, tai turbūt Lietuvoje nėra. Aš sakyčiau, kad socialiniai darbuotojai tuo atžvilgiu yra geriausi, dėl to ir veža šitas darbas. Socialinių paslaugų srityje jūs dirbate vadovaujantį darbą. Kaip atrodo lyderystė šitoje srityje? Ar tai didelis iššūkis yra? Aš iš viso galvoju, kas yra lyderystė dabar. Kaip dabar kolega man pasakytų, kas yra lyderystė? Geras klausimas, man iš viso, aš kažkaip galvoju, vienas dalykas vadovavimas ir lyderystė, tai tikriausiai nėra tapatu. Aš kažkaip savo darbe tikrai nepasakyčiau, kad aš esu vadovas plus lyderis visais atvejais. Taip, tų lyderystės apraiškų galima labai aiškiai identifikuoti, bet kalbant apie savo organizaciją, kurioje darbuojasi, arba kolegas, socialinius partnerius, tikrai labai galima atpažįsti, kad tas lyderystės vaidmuo nebūtinai yra susisėjęs su tiesioginiu vadovu. Tikrai yra daugybė apraiškų, kai yra puikių lyderių socialinių darbuotojų, kurie mėgsta prisimti atsakomybę, kurti inovacijas. Lygiai taip pat yra puikių vadovų, kur yra puikus vadovas, bet nebūtinai jisai turi būti lyderis. Man atrodo, čia yra visiškai labai normalu. Kaip sakau, ir gali būti blogas vadovas, gali būti geras vadovas, bet lyderis tai man visada daugiau su tokiu pozityvumu asocijuosi, kažkaip sunku įsivaizduoti blogą lyderį. Tai tokia ta mintis. Man kažkaip norisi sakyti tarnaujantį lyderystę. Aš tai galvočiau, kad lyderystė tai yra gebėjimas sutelkti žmonės, įveikti iššūkius. Tai čia turbūt tiktų ir vadovam, ir darbuotojam, bet kuriam žmogui. Tai ta prasme, jeigu mes gebam sutelkti ir gebam įveikti susitelkę, tai mes jau kaip ir lyderiai. Gal galite pateikti kažkokių sėkmės pavyzdžių, kurie įstrigo į atmintį jūsų darbe? Iš socialinio darbo pusės, tai tikrai aš galvoju, mes taip organizacijai savo irgi turime įsikėlę tokį uždavinį, kuo daugiau viešinkime sėkmės istorijas, nes labai, galvoju, mes dar socialinio darbo srityje tokie šiek tiek kuklus esam ir labai norisi, kad kuo daugiau organizacijų dalintųsi tos sėkmės istorijomis, nes nepaslaptis, kad yra ir labai daug tokių sudėtingų atvejų, kur kasdieną išgyvename. Tai man taip nėra lengva, bet aš galvoju, iš to darbo, nuo ko karjerą pradėjau, tai vaikų dienos centre buvo, tikrai darbavome su vaikais, kurie buvo labai šaunus, bet kai kurie iš jų ir turėjo tam tikrų problemų, ar tai būtų elgesio, ar tai būtų emocijų problemos, tai labai puikiai pamenu, kad kai tik pradėjau dirbti dienos centre, turėjome vieną vaiką, kuris buvo antrokas, bet nemokėjo skaityti, nemokėjo rašyti, buvimas grupėje būdavo tam tikra katastrofa, buvo pastovios muštynės, konfliktai su bendramžiais, konfliktai su savanoriais darbuotojais ir man kažkaip labai įstrigęs yra momentas, kad po kelių metų intensyvaus darbo vaikas puikiausiai galėjo būti grupėje, buvo puikiausias draugas kitiems vaikų dienos centrą lankantiems vaikams, išmoko rašyti, skaityti ir man tai yra, suprantu, kad tai
ir ko labai nesinori prisimti tik tai vienpusiškai savo atsakomybę, nes tai yra tikrai labai kompleksiškas dalykas ir kitos institucijos ir švietimo įstaigos tame labai aktyviai dalyvauja, bet tai yra ta uoga, kurią galima nusiskinti po kelių metų ir man atrodo socialinis darbas labai yra džiugu, kai mes galime labai greitai pasiekti rezultatą, nors iš patirties daugiau tai yra vis tiek daug laiko reikalaujantis dalykas ir man atrodo, kai mes po kažkiek metų matome tą rezultatą, tai labai yra džiugu. Birute, o jums kas krito į atmintį ir į širdį? Turbūt vėlgi grįšiu prie tos pačios istorijos, kad aš dirbau labdaros fonde Vaikai ir pasaulis, aš vėl grįšiu prie vaikų, turbūt su vaikais yra smagiausia dirbti. Nes visų pirma, tu pats esi vaikas, nes kitaip tu su vaikais dirbti negalėsi. Vaikai nemoka meluoti, jie neturi to ilgalaikės melavimo perspektyvos, ta prasme, jis čia pamelavo, čia pat užmiršo ir vėl viskas yra gerai. Su suaugusiais yra sudėtingiau ir turbūt sudėtingiau tas sėkmingas istorijas su suaugusiais prisimti, nes ten truputį tos sėkmės jos yra visiškai kitokios. Vaikas, jisai turi potencialą augti ir mes jį matom ilgalaikėje perspektyvoje. Tai, sakysim, man yra smagiausia, nes dirbau, kaip ir sakiau, tame fonde su vaikais, kurie didesnę laiko dalį praleisdavo gatvėje ir man pavyko tai padaryti, kad jie ateidavo pas mus ir ten būdavo ir žaidimai ir visa kita. Ir tikrai tai nebuvo patys geriausi vaikai, panašus atvejais, kaip pasakojo kolega. Bet žinot, kas yra smagiausia, aš jau nebedirbu tenai 20 metų. Ir šiai dienai, praeitą savaitę pas mane atvažiuoja mergina, jau moteris, ir atsiveža 2 vaikučius. Ir aš taip žiūriu, dabar pagauga einu per kūną, aš galvoju, kažkur matytas veidas, bet aš niekaip negaliu prisiminti. Ir tuo metu, kai jinai pas mus vaikščiojo, buvo 17 metų, jau ten ne vaikučiai, vaikai, ta prasme, ir aš galvoju, tikrai baigs blogai gyvenimą, ta prasme, nieko čia gero nebus. Ir mokslus baigė, ir vyras nuostabus, ir gyvenimas sutvarkytas, ir gyvena užsienė. Tai ta prasme, jinai atvažiavo pasirodyti ir pasidžiaugti. Ir jinai padėkojo, ta prasme, kad jeigu ne mes, ne tas klubas, nebuvimas kartu, nedalyvavimas įvairiuosiuose užsiėmimuose, tai turbūt gyvenimas jau šiai dienai būtų susiklostęs kitaip. Bet šiai dienai jinai to džiaugiasi. Tai kai po tiek laiko atvažiuoja žmogus ir pasako tau ačiū, susiranda tave. Ta prasme, tai yra nuostabu. Socialinis darbas tai profesija ar gyvenimo būdas? O gal tai pašaukimas? Aš sakyčiau, 3 viename ir gyvenimo būdas, ir pašaukimas, ir profesija. Nes nebūtų nei gyvenimo būdo, nei pašaukimo, jeigu mes neturėtume profesijos, nes socialinį darbą gali dirbti žmonės tik tai baigę mokslus šioje srityje. Tai 3 viename, gal kolega mane papildys. Aš tai 100% pritariu, kad tai yra toksai kompleksinis dalykas, tikrai tas 3 viename labai gerai skamba. Aš tik tai savo visada turiu tokį, kaip sakau, viduje kovą, kurią nešu ir į išorę, labai norisi kovoti už tą profesijos prestižą. Ir man atrodo, kai kartais tas žodis gyvenimo būdas, kad jisai nedevalvuotų pačios profesijos. Tai man kažkaip norisi suakcentuoti ir labai teisingai, ką Birutė pastebėjo, kad kodėl tai yra profesija, nes tai yra labai aiškus išsilavinimo reikalaujantis dalykas. Labai tikrai daug disciplinų yra mokomasi, nes darbas pats reikalauja labai daug žinių ir nebereikalo tos studijos yra tokios kompleksiškos, kurios labai daug duoda. Tai man atrodo, man tai yra vis tiek, aš sakau, pirmiausia profesija ir po to, jeigu dar bonus atsiranda šitie dalykai, tai yra labai tas tobulas miksas. Aišku, pati profesija iš savęs irgi, man atrodo, tas toks terminas gyvenimo būdas, tai man atrodo, tik tai tokio pačiai profesijai laisvumo turi duoti ta prasme, kad darbas ne visada yra nuo 8 ryto iki 5 valandos vakaro. Tai kartais tas gyvenimo būdas irgi įlenda į pačią profesiją, kad tu turi būti lankstesnis, tu turi būti kūrybiškesnis ir tai maždaug taip. Matot, mūsų darbė yra taip, kad jeigu yra problema ir jeigu tu jos negali atidėti kitai dienai, tu ją sprendi čia ir dabar ir neišeini namo, kol neišsprendi. Tai čia jau gyvenimo būdas. O sakykit, aš dabar taip klausau, man atrodo, kad socialinis darbuotojas turi turėti tam tikrų ypatingų savybių,
kad galėtų dirbti tą darbą? Ar taip yra? Kokių savybių turi turėti tas žmogus, kad galėtų gerai, kokybiškai dirbti socialinį darbą? Kokiu, kaip jūs sakėt? Man tai atrodo, surasti. Pirmiausia, socialinis darbuotojas turi norėti dirbti su žmogumi. Taip. Jeigu to tokio noro, to tokio polėkio neturi, tai tada bus labai sunku būti socialiniu darbuotoju. Kitas dalykas, man atrodo, labai svarbu turėti tą tokią nuostatą kaip besąlyginio žmogaus priėmimas. Tai yra priimti tokį, koks jisai yra, kaip minėjau, kad atsispirti nuo žmogaus stiprybių. Žinoma, šalia viskas ir kitos tokios savybės keliauja kaip sąžiningumas, labai svarbu. Padorumas. Tai čia mes tų savybių tikrai ne vieną galėtume įvardinti, bet aš taip sakau, labai atsispiriu kaip pagrindą požiūris į žmogų ir noras dirbti su žmogumi, noras jį pažinti, tau turi iš tiesų rūpėti žmogus. Dar pasakykime klausytojai, kur galima įgyti socialinio darbuotojo profesiją? Tai Lietuvoje tikriausiai yra ne viena švietimo įstaiga, ir universitetuose yra įvairios programos, ir kolegijose yra daug programų, tai taip nepasakysiu, bet manau virš 10 institucijų Lietuvoje tikrai yra. Ir man kažkaip su šitų klausimu norisi dar vieną dalyką paminėti, kad pastaraisiais metais kažkaip skaičiau ne vieną straipsnį, tyrimus, kuriuose identifikuoja, kas yra svarbu jaunam žmogui, renkantis profesiją, dirbant darbą. Ir išryškėja, kad jauni žmonės, kurie ieško kaip save realizuoti gyvenime, atranda, kad jiems yra labai svarbu, svarbiausia ne pinigai, ne kažkas, o darbo prasmė. Tai man atrodo, čia kai mes kalbam apie profesiją ir kur ją galima studijuoti, tai irgi norisi suakcentuoti, kad socialinis darbuotojas yra būtent apie tai, kad tai yra apie prasmę. Šitame darbe yra tos labai daug prasmės. Svarbiausia, kad mes galime vienas kitam ją padėti atpažinti ir esu įsitikinęs, kad labai potenciali ateičiai profesija. Potenciali, bet pavyzdžiui, Danijoje socialinį darbą studijuoja asmenys, kurie arba savanoriavo nevyriausybinėse organizacijose, kurios dirba socialinių paslaugų srityje, arba turėjo blogosios patirties savo gyvenime arba šeimoje, o magistro studijas jie gali būti ir studijuoti tik tada, kai tai dirba 5 metus socialinį darbą. Tai ta prasme, kad pas mus baigė bakalaurą ir iš karto stojo į magistrą. Tai kitose šalyse praktikuojamas truputį kitas modelis. Turbūt tam tikra prasme kažkokia atranka savaiminė įvyksta ir turbūt tikrai ne visi ateina to magistrinio darbo, nedarbo mokslų studijuoti dėl labai paprastos priežasties, nes pati profesija jam netinka. Tai aš manyčiau, kad galbūt ir mes galėtume tokį modelį prisitaikyti Lietuvoje. Tai turbūt tikrų tokių darbuotojų socialinių gal atsirastų ir daugiau. Aš gal dar, Birute, jūs papildant galvoju, turiu tokią svajonę ateičiai. Aš labai norėčiau, kad Lietuvoje, nes nepaslaptis dabar socialinių darbuotojų trūksta ir tikrai labai mes Lietuvoje turime nedaug socialinių darbuotojų, taip ir konkuruojame dėl jų ir norėtųsi, kad jų būtų kuo daugiau, bet taip norėčiau, kad ateityje tai, ką Birute jūs minėjote apie tą užsienio patirtį, kad Lietuvoje iš tiesų žmonės konkuruotų dėl galimybės studijuoti socialinį darbą, dirbti socialinį darbą, kad tai tikrai būtų ta tokia prestižinė profesija, kur eilės driektųsi, tai būčiau labai laimingas, kad tai būtų kažkada. Dėkoju Jums už pokalbį. Apie socialinio darbuotojo profesiją kalbėjomės su Vilniaus miesto socialinių paslaugų centro vyresniąja socialinio darbo organizatorė Birute Melenienė ir viešosios įstaigos SOTAS direktoriumi Martynu Palioniu. Pokalbį vedžiau aš, Sigita Zumerytė. Sudie.